Pokalbis su dienos svečiu. Prasta tokiu metu ir jūs du radio eteryje prasideda laida pokalbis su dienos svečiu. Na, o šiandien laidoje mes pristatysime projektą Suspėk su informacinių technologijų naujovėmis, kurį parengė Šiaulių apskrities Povilo Višinskio biblioteka. Išsamiau apie minėtą projektą papasakos šiandien pas mus laidoje atvykusios viešnios, tai Kristina Kazlaitė, projekto Suspėk su informacinių technologijų naujovėmis vadovė, Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešosios bibliotekos skyriaus vedėja, su kuria ir sveikinuosi. Laba diena. Laba diena. Ir Liena Feimanienė, ryšių su visuomenės specialistė. Laba diena. Laba diena. Na, pirmiausia, klausiu jūsų, kodėl apskritai toks projektas? Labai gerai prisimenu bibliotekos pažangai projektą, kurį vykdė Lietuvos Respublikos kultūros ministerija ir nacionalinė Martyno Mažvydo biblioteka, kurį paremė Bilo ir Melindos Geitsų fondas. Jo metu aš dirbau Šiaulių mokymo centro koordinatorė. Vyko daugybė mokymo bibliotekininkams, mokėmės naujausių tuo metu technologinių gudrybių, kurias perduodame iki šiol gyventojams. Iki šiol bibliotekoje vyksta kompiuterinio raštingumo kursai, tačiau daugiausiai pas mus ateina mokytis vyresnio amžiaus žmonės, kurie nėra paslankus naujovėms, ilgai nedrįso sėstis prie kompiuterio. Jau seniai, žinokit, man kirbėjo mintis daryti kažką naujo, žengti į priekį, nes technologijoms sparčiai vystantis mes, kaip regiono biblioteka, privalome eiti priekyje. Jei vyresniai kartai dar užtenka pradžiamokslių žinių, tai jaunoji karta nori specifinių įgūdžių. O mesgi to pačiu norime į bibliotekas pritraukti kuo daugiau jaunimo, parodyti, kad biblioteka tai vieta, kaip aš sakau, ko paklausi, tą ir gausi. Tai galima sakyti, čia Liena, trupučiukai įsiterpsiu, buvo atsižvelgta į lankytojų poreikius. Pirmiausia, tai? Taip, mes buvome apdarė kiekybinės ir kokybinės apklausas. Ir jaunimas parodė, kad jiems trūksta ir specifinių įgūdžių. Aišku, ačiū Jums. Na, o kas remia šį projektą? Atsakydama į šį klausimą, norėčiau pirmiausia atkreipti dėmesį, kad projektuose yra labai svarbu rėmėjai žinoma, bet taip pat ir projekto partneriai, dalyviai, informaciniai rėmėjai. Tai norėčiau dabar juos ir paminėti. Projektą dalinai remia Lietuvos Respublikos kultūros ministerija. Mūsų informaciniai rėmėjai yra Šiaulių apskrities ir miesto dienraštis Šiaulių kraštas, Šiaulių regiono televizija S plus, savaitraštis Šiauliai plus, naujienų portalas ETA plus, be abejo radio stotis RS2, kur mes dabar čia ir esame. Taip pat Telšių apskrities laikraštis Kalbotojai Žemaitija, Telšių apskrities laikraštis Telšių žinios. O mūsų projekto partneriai ir dalyviai yra, be abejo, mes. Tai yra Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešoji biblioteka, Telšių rajono savivaldybės Karolinos Praniauskaitės viešoji biblioteka, Apple atstovai Baltijos šalyse, uždaroje akcinė bendrovė Avat Baltic, Šiaurės Lietuvos kolegija, Šiaulių Romuvos gimnazija, Žemaitijos kolegijos Telšių fakultetas bei viešoji įstaiga Telšių regioninis profesinio rengimo centras. Kokį laikotarpį apims šis projektas? Šis projektas, jo paraiška buvo pateikta jau pavasarį, o atsakymus gavome vasaros pradžioje, taigi projekto pradžią skelbėme birželio 15 dieną. Mūsų komanda jau liepos mėnesį pradėjo darbus, buvo kuriama mokymų medžiaga, ieškomi lektoriai, partneriai ir taip toliau. Mūsų šio projekto oficialus atidarymo renginys vyko rugsėjo 24 dieną, o pirmieji mokymai visai neseniai prasidėjo, tai yra rugsėjo 25 dieną. Šios mokymus planuojame baigti lapkričio mėnesį, o pilnas jau projekto atsiskaitimas turi būti iki gruodžio 15 dienos. Kaip supratau, projektas jau prasidėjo. Apie tai, kaip sekėsi, mes pakalbėsime trupučiuką, kaip sekasi, tiksliau pakalbėsime šiek tiek vėliau, nu, o dabar dar noriu paklausti apie projekto naudą. Projekto naudą velniai gaudo. Taip, kad nauda, taip neatsitiktų, manau, taip nebus. Naudą galėsime pamatuoti, kaip aš manau, kad tik pasibaigus mokymams. Mokymo metu bus atliekami kiekybiniai ir kokybiniai tyrimai, įvertinsime tuomet projekto naudą. Tačiau tikimės, kad informacinių technologijų įgūdžiai padės vertinti šiuolaikinę visuomenėje.
susirasti tinkamą darbą ar kurti savo verslą. Na, o bibliotekininkui, dirbančiam su jaunais žmonėm, būti autoritetu jaunimui, kompetentingu konsultantu. Juk viskas vyksta per technologiją. Skaitome, rašome, vos tik ko prireikia, griebiamės kompiuterio, išmanaus telefono ar planšetės, kad greičiau išspręstume iškilusius klausimus, manome, taip ir įvyks. Tikėkimės iš ties, kad taip įvyks, nes, kaip matome, tikrai technologijos sparčiai žengia į priekį, turime bent jau neatsilikti joms. Kągi mes pratęsime pokalbį jau po trumpos muzikinės pertraukėlės. Pokalbis su dienos svečiu. Tęsiasi laida pokalbį su dienos svečiu ir mūsų pokalbį šios dienos tema. Na, o laidoje šiandien pristatome projektą Suspėk su informacinių technologijų naujovėmis, kurį parengė Šiaulių apskrities Povilo Višinskio biblioteka. Išsamiau apie visą tai mums pasakoja šiandien studijoje viešinčios viešnios, tai Kristina Kazlaitė, projekto Suspėk su informacinių technologijų naujovėmis vadovė, Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešosios bibliotekos skyriaus vedėja ir Liena Feimanienė, ryšių su visuomene specialistė. Sakykite, kas bus akcentuojama projekto metu? Kadangi projekto tikslas iškeltas, atsižvelgiant ir į spaudoje aptariamus 10 skaitmeninių įgūdžių, kuriuos vertėtų įgyti jaunimui dar mokymosi metu, stengiamės įtraukti šias temas į mokymo programą. Akcentuosime tas informacinių technologijų naujoves, kurias šiandien turi įgyti kiekvienas. Pradedant nuo Wi-Fi aptikimo savo personalinėme kompiuteryje iki savęs tinkamo pristatymo šiuolaikinėmis technologinėmis priemonėmis. Svarbu taupant laiką, gebėti redaguoti bei dalintis dokumentais bet kurioje pasaulio vietoje su jiems patogiu bet kokiu įrenginiu, kuriame yra interneto ryšys. Ir projektas, supratau, apims ne tik Šiaulius, bet ir regionus. Pristatykite juos. Projektas apima dalį Šiaulių ir Telšių regionų. Šiauliuose mokysis Šiaulių apskrities, tai yra Akmenės, Joniškio, Kelmės, Pakruojo, Radviliškio bei Šiaulių bibliotekininkai ir besimokantis jaunimas. Telšių apskrities Plungės, Mažeikių, Rietavo, Telšių bibliotekininkai ir taipogi jaunimas. Na ir papasakokite apie lektorius. Projekte stengiamės numatyti ypač kvalifikuotus, turinčius patirtį dirbant su jaunimu, gebančius jaunimą sudominti lektorius. Pasikvietėme Šiaulių universiteto docentą daktarą Vaidą Giedrimą, Lietuvos mokslinių bibliotekų asociacijos pirmininkė, duomenų bazių atvėrimo Lietuvai projektų vadovė Vilniaus pedagoginio universiteto bibliotekos direktorė Emilija Banionytė, Apple atstovus iš UAB Avad Baltic, taip pat Šiaurės Lietuvos kolegijos informacinių technologijų skyriaus vadovą, dėstytoją Saulių Čeplinską. Taip pat apie elektroninius informacijos šaltinius pasakos Šiaulių Povilo Višinskio viešosios bibliotekos kvalifikuotos specialistės šioje srityje. Aišku. Na ir konkrečiai, ko mokinsite projekto metu? Mokymų turinys paskirstytas į 4 pagrindinės temas. Pirmoji tema yra Windows 8.1. Kas naujo? Metro aplinkos principai ir elementai, kaip keisti aplinką, konfigūruoti. Sužinosime apie debesų paslaugas, apie biuro programas, grafikos programas ir kągi veikti tose debesyse. Antras dienos temos paketas. Tai jau bus naujų šiuolaikiškų informacinių technologinių priemonių pristatymas. Ko gero, ne visi yra čiupinėję rankose Apple planšetus, Apple kompiuterius, o svajonė ne vieno yra. Taigi jie galės praktiškai pačiupinėti, susipažinti, kaip reikia dirbti su Apple. Pradžioje, manau, pačiupinėti, o po to jau bus smalsu, kaip naudotis, ar ne? Taip, taip, taip. Ir taipogi galės pasipraktikuoti skaityti knygas kitaip, elektroninių skaitiklių pagalba. Kas pastaruoju metu yra labai populiaru, ne? Ir dar vieną dalyką mes norėsime paskleisti. Kokiegi apribojimai ir kokios bėdos yra elektroninių knygų rinkoje, o ypač bibliotekose? Kas kaip trukdo laisvai disponuoti skaitiklėmis bibliotekoje ir elektroninėmis knygomis, įvairios taisyklės bei autorių teisės?
Tikrai, daug įdomumo laukia. Prašom. Ir dar turime, trečia diena bus orientuota į elektroninę informaciją, kur pristatysime jau sukurtus Lietuvoje portalus. Tai skaitmeninių resursų portalas e-paveldas, užsienio prenumeruojamos duomenų bazės. Taip pat mokysime naudotis mūsų bibliotekos paslaugomis, būnant nutolus nuo bibliotekos, nuo miesto, nuo vietovės. Galėsime kaip vieno langelio principu įsigyti skaitytojo pažymėjimą, užsisakyti knygas. Nu, dar kartą priminsime, kas tie elektroniniai vartai, kaip pro juos praeiti, ko trūksta kompiuteryje, kad galėtume pasirašyti to elektroninių parašų dokumentą. Ketvirtoji tema bus labai įdomi jaunimui, tai savęs pristatymas internete. Kaip tai padaryti, kokią informaciją pateikti, kaip parengti medžiagą talpinimui internete, kokie turėtų būti nuotraukų ar video formatai, kokios nemokamos programėlės konvertuoja tuos norimus failus. Na ir kitos dar naujovės, kaip rengiant prezentacijas ir kitus dalykus. Tai mokymo programa, supratau, truks 3 dienas. 4 dienos, gal aš čia neaiškiai pabrėžiau, yra 4 dienos. Ir kas gali dalyvauti, ar visi norintys gali prisijungti prie šio projekto, ten tarkim šiandieną pasiklausę mūsų laidoje pokalbio, norės klausytojai atvykti sudalyvauti šiame projekte tiesiog mokymuose. Ar yra tokia galimybė? Mes konkrečiai tarėmės su mūsų projekto dalyviais, kuriuos neseniai jums išvardinome. Ir labai gaila, kad planuojamas skaičius jau pranoko lūkesčius, matome, kad žmonės norėtų daugiau užsiregistruoti. Bet pagal mūsų finansinius resursus, paskaičiavus, mes jie negalime laisvai dabar kviesti. Bet mes manome, kad ateityje tai galėsime padaryti, bet to mes turėsime įsirašę metodinės medžiagas, kuriomis mūsų lankytojai galės pasinaudoti. Nes mano poreikis tikrai ateityje tos bus. Taip, mes tikrai to tikimės ir kaip minėjo projekto vadovė, tikrai skaičius auga norinčiųjų, o mes pagal projektą esame suplanavę apie 300 žmonių ir kadangi poreikis yra, mes tengsimės ateity lūkesčius tikrai patenkinti ir visa tai rodo, kad mes tikrai einame teisingą linkme. To niekiek neabejojame. Čia vėlgi padėkosiu mūsų pašnekovėms už projekto suspėk su informacinių technologijų naujovėmis pristatymą. Vėlgi mes pradėsime pokalbėti po trumpos muzikinės pertraukėlės. Pokalbis su dienos svečiu. Tęsime šios dienos pokalbį apie projektą suspėk su informacinių technologijų naujovėmis, kurį parengė Šiaulių apskrities Povilo Višinskio biblioteka. Išsamiau apie minėtą projektą pasakoja į laidą atvykusios Kristina Kazlaitė, projekto suspėk su informacinių technologijų naujovėmis vadovė, Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešosios bibliotekos skyriaus vedėja ir Liena Feimanienė, ryšių su visuomenė specialistė. Prieš savaitę vyko projekto pristatymas, kuriame teko dalyvauti ir girdėjau, jog turite projekto raktą. Papasakokit apie tai, kas tai yra. Bibliotekos ir bendruomenės santykis. Štai raktas į projekto sėkmę. Be bendruomenės biblioteka lyg ir bevertė. Turime būti įdomūs ir naudingi kitiems, ne tik patys sau. Iš tiesų pasisekė sukurti puikų santykį su bendruomenė. Tai mūsų partneriai ir projekto dalyviai, kuriems naudodamasi proga dar kartą noriu padėkoti už dalykišką bendradarbiavimą. Tai padėkoju ir jūsų radijos stočiai ir jums asmeniškai. Ačiū Jums taipogi už bendradarbiavimą. Nu, dabar papasakokite ir pristatykite šaunę komandą, kuri dirba prie šio projekto. Galime tikrai pasidžiaugti, kad projekto komandą sudaro tikrai kompetentingi ir savo darbą išmanantys specialistai. Mūsų bibliotekos darbuotojai sudaro didžiąją dalį šios komandos, tai yra 6 asmenys, o gerbiama Vida Urnikinė iš Telšių yra kaip ir viena atstovaujanti Telšių regioną. Mes labai džiaugiamės, kad jinai prisidėjo ir labai didelę dalį darbo įdeda į šį projektą. Ir žinoma, visi dalyviai atlieka tam tikrą svarbų vaidmenį. Darbai vyksta tikrai sklandžiai
ir nežinau, ar reiktų minėti visus dalyvius, gal tiesiog užtenka to, kad visi esame jau įsidirbę, visi vienas kitą jau pažįstame, žinome, ko galime tikėtis vieni iš kitų, galime pasitikėti, o tai, manau, yra svarbiausia. Žinoma, svarbiausia siekint gerų rezultatų, o tokie, manau, ir bus. Projektas jau prasidėjo, tad paklausiu, kaip sekasi jį vykdyti. Kol kas įvyko tik tai pirmieji mokymai, rugsėjo 25 dieną, Žemaitijos kolegijos Telšių fakultete. Saulius Čeplinskas dėstė pirmąją temą, Windows 8.1, kas tai ir laisvalaikis debesise. Aš kaip tik tai su juo susisiekiau po šių mokymų. Jis man atsiuntė nuotrauką, kurią galėsite rasti svetainėje. Ir papasakojo, kad visi jauni žmonės buvo labai patenkinti, labai godžiai rinkosi, gaudė pateikiamas žinias, puikiai jam sekėsi bendrauti. Ir man labai malonu girdėti šitą, kad mūsų projektas jau įsivažiuot bando. Labai suintrigavo pavadinimas informacija rasti debesiuose. Kas tai? Ar būtų galima trumpai apibūdinti? Tai va, čia ir reikia atvykti į kursus ir išklausyti, kas tai yra debesis. Aišku, debesise tai reikia, kad galima informaciją laikyti ne savo kompiuteryje, ne savo naršyklėje, ne savo planšete, bet viską galima pasiekti interneto tinkluose, tam tikrose saugyklose. Gal taip ir saugiau? Be abejo, ir visada mes ją pasieksime, nepamesime nei USB atmintuko. Jeigu kas nors atsitiktų, kas kartais atsitinka. Na, taip, čia būna dažnas atvejis. Aišku. Na ir kur galima rasti visą informaciją apie projektą, kaip vykdoma veikla, kaip tęsiasi ir visa kita? Mes plačiai skelbiame visą informaciją bibliotekos tinklalapyje. Bibliotekos tinklalapio adresas yra www.cavb.lt, o projekto adresas būtų www.cavb.lt/suspėk. Na ir kągi, kviečiame visus suspėti su informacinėmis technologijomis. Lihena, prašom. Aš turbūt norėčiau pasakyti ne tik, šitas projektas yra svarbus mūsų bibliotekai šiuo momentu. Mes taip pat vykdome ir kitus projektus. Ir norėčiau galbūt pakviesti, naudodamasi progą, apskritai ateiti į biblioteką, nes Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešoje bibliotekoje vyksta tikrai daug įvairių renginių, edukacinių užsiėmimų, vyksta parodų, knygų pristatymai ir daug kitų dalykų. Ir šiuo momentu tikrai norėčiau pasinaudoti progą ir pakviesti visus šiauliečius ir miesto svečius šių metų spalio 8 dieną, trečiadienį, 16:30 į kūrybinį susitikimą su aktore rašytoja Doloresa Kazragyte. Renginyje taip pat dalyvaus klarinetininkas Valdas Andriuškevičius. Šis susitikimas yra organizuojamas pagal mūsų bibliotekos vykdomą projektą Kūrybiniai susitikimai moterys kūrėjos Šiaulių regiono bibliotekose. Šį projektą remia Lietuvos kultūros taryba. Ateikite, jūs visada čia laukiami. Ačiū už pakvietimą, manau, ir radijo klausytojai tikrai juo pasinaudos. Ačiū mūsų viešnioms už išsamų projektą suspėk su informacinių technologijų naujovėmis pristatymą. Ir pabaigai jūsų palinkėjimas visiems RSD radijo klausytojams. Prašom. Palinkėjimas toks ir būtų. Klausytojau, suspėk su informacinių technologijų naujovėmis. Smagu laikyti rankoje tradicinę knygą, tačiau be technologinės pažangos jau niekur keliai nebeveda. Nebijokite užsukti į biblioteką, jūsų laukia šiuolaikiški kompiuteriai, šiuolaikiški bibliotekininkai ir kokybiški informacijos šaltiniai. Ačiū, labai gražu, prašom. Aš norėčiau tiesiog palinkėti visiems gerų emocijų, ateiti į biblioteką, grožėtis rudeniu ir nepamiršti suspėti su informacinėmis technologijomis.
Ačiū Jums, na ir pridėsiu dar nuo savęs, tikrai atvykite į Višinskio viešąją biblioteką, kaip minėjo mūsų viešnė šios dienos, ko paklausi, to ir gausi bibliotekai. Dar kartelį priminsiu, šiandieną laidoje mes kalbėjome ir pristatėme projektą Suspėk su informacinių technologijų naujovėmis, kurį parengė Šiaulių apskrities Povilo Višinskio biblioteka. Nu, išsamiau apie visą tai mums pasakojo Kristina Kazlaitė, projekto Suspėk su informacinių technologijų naujomis vadovė Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešosios bibliotekos skyriaus vedėja ir Liena Feimanienė ryšių su visuomenė specialistė. Ačiū Jums ir sėkmingo projekto vykdymo. Ačiū Jums. Viso.